Turime BMW, kur keisim grandinės, N47 variklis ir matom, kad čia kažkas labai linksmo. Toks vaizdas, kad tiesiog čia kuras auktų, blema, čia labiau prirūgė, negu aš įsivaizdavau. Tiksliau, negu, nes, nu, esmė, kad nežiūrėjau dar iš arti. Bet čia panašu, kad kurą leido per kuro purkštuką, bet ne per purkštuką, o turbūt daugiskaita per purkštukus. Ujojoj, čia gali būti labai linksma, nes esmė, kad kuras po biškį, tai vat jisai kai leidžia, tada jisai dega, svyla, sukietėja, į kristalą susidaro, galima sakyti, dėja ne deimantas, bet žodžiu. Ir tada čia labai kieta būna masė, iš kurios reikia kažkaip iškrapštyti purkštuką. Nežinau, kaip čia seksis. Na ir keičiamės grandinės čia šitam bemukui. Tai radom visokių raudonų hermetikų labai fainų priterliotą. Ir išsiaiškinom istoriją, kokia čia buvo. Kadangi čia aišku tos hermetikas reiškia, kad tikrai čia buvo ardyta. Tai įdomu, kas buvo dar, tai kad karterio hermetikas panašu, kad originalus likęs. O čia yra raudona. Tai reiškia, kai keiti grandinės, turi vis tiek karterį nusiimti. O čia jisai nebuvo nuimtas, tik tai dangtelis. Tai reiškia, kad nebuvo pilnai keistos grandinės, tai apatinė sena palikta, viršutinė nauja ir istorija tokia, kad buvo trūkus viršutinė grandinė, nes kartėje radau dar kelis bubukus, kelis senos grandinės likučius, tai jau čia tokių drožlyčių ir grandinės narelis, tiksliau sakant, pusė to narelio, nes tiesiog sudyva tie nareliai grandinėje ir jinai nutrūksta. Faktas, kad keisim dabar visą komplektą normaliai, tai dar buvo matosi keistas ir įtempėjas, ir šliaužikas, abu šliaužikai buvo keisti. Tai reiškia viršui kaip ir pakeista, plus minus gerai viskas, išskyrus nepakeista žvaigždė, ir, nu, reiškia ir ta, ir ta. Tai to žvaigždės yra padilę, matosi iš to, kad dirba pilnu dantuku, nu, nežinau kaip čia dabar paaiškinti aiškiai. Reiškia, galim šitą matyti dantuką, pavyzdžiui, kad jisai visas spindi, nu, to prasme, visas aplinkui tas iškaupimas spindi. Na, jeigu žiūrim į šitą, tai matom, kad jo dalis, ta pati viršūnėlė, jinai nedirba. Nėra nudilus. Tai reiškia, kad viskas čia yra nu, su šito. Su tais dantukais viskas gerai, nieks čia nesudilė ir grandinėje, to prasme, nebuvo išdilus ant šitos vietos stipriai. O čia, kur jau matom, kad pilnai dirba tie dantukai, reiškia, kad grandinė buvo išdilus ir jinai nureiškia tiesiog drožė tos dantukus viršūnėlės ir šita žvaigždė jau yra šiek tiek padilus. Nėra kažkaip tragiškai labai čia, na, aišku, neprašoku, kai vat jie įdėjo tą grandinę, bet ją reikia keisti. Lygiai taip pat ir šita, irgi lygiai taip pat matosi, kad pačios viršūnėlės irgi yra padilusios. Taip pat ir tepalo siurblio, aišku, kad jie nekeitė, nes tepalo siurblio prieit galima tik karterį nuėmus, o karterio nieks neėmė. Tai, nu, žodžiu, principe tiesiog pakeisim visą komplektą ir viskas bus ok. Nu ir aišku, kad ten, kai tvarkė tą keitį grandinę vėlinėlio, tai kažką negerai padarė su purkštukais,
privarė ten to kurvo ir jisai toksai va, visas pasidarė įdomus. Žodžiu, ten tos prakštukus nuvežė savininkas patikrint viską ten. Kad tai reiškia, kai juos reikėjo išlupti, tai čia, nu, užsidėjo tas įrankis, tai čia, kai atsukė, išsikalibruoja dalykai, tai reikėjo juos iš naujo perkalibruoti. Tai reiks dabar ten, aišku, galvoje lizdus išsivalyti irgi labai tvarkingai, kad ten tikrai neleistų. Ir pažiūrėti, aišku, kad per vamzdelius nieko per grįžtamus neleistų. Grįžtamo irgi naują reikia visą tą reilą pakeisti, mes jį užsakym, įmesim, nes ten irgi buvo viskas kaip su anglyje ir neišsiardė normaliai. Čia dar, kaip matau, kalibracinius kodus pakeitė. Principe reikės tiesiog juos perkalibruoti į kompą, įvesti tas korekcijų kodus. Čia antras žodžių prakštukas, antro prakštuko kodas 4IDDWW žodžių. O originaliai buvo čia visai kitoks. Kompi bus variklio suvesti šitie kodai. Mums reiks pervesti šitus. Na ir kai turime dar naujas tas žvaigždės, galim pažiūrėti, ant kiek skiriasi, ta prasme, šiaip žiūrint realiai. Tai čia ta apatinė žvaigždutė reiškia, jinai nėra sudėjus, kai matėm ten tie tantukai nėra viršunėlis padrožtos, tai sudėjus vat su nauja galim palyginti ir nelabai čia kuo ir skiriasi tas, ta forma, ta prasme to išgaubimu. O jeigu šitą viršutinę pažiūrim ir pažiūrim kaip skiriasi forma, tai matom, kad čia, nu, ta prasme tas apvalumas visai kitoks yra. Apvalesnis, platesnis visas tas, žodžiu, indikacinis dalykas, tai kad tos viršūnėlės yra spindinčios, matosi, kad dirba pilnu plotu, tai jau yra negerai. Na ir žiūrim, kokie čia reikalai yra su tom purkštukų tarpinim. Tai jau vien į pirmą cilindrą pažiūrėjus, galim matyti, kad čia nieko gero. Žodžiu, tai juoda dėmė, tai yra, kur pūtė pro šoną kompresiją, nu reiškia, nebuvo nesandarumas. Žiūrim į antrą, antram irgi biškį yra ten apačioj. Trečiam irgi ten kažkas, dar šiaip čia tokie visokie pagremžimai yra už tai, kad tarpinės krapščiau, kurios buvo prilipę, irgi prikepę. Na ir čia ketvirtam irgi viršui kraštas yra pradegęs. O čia o turim tarpinėlės, kurias, žodžiu, iškrapštym. Tai irgi matosi, vat, šita čia pradegė visas kampas, čia normaliai taip. Dabar, aišku, būtina yra prasivalyti ir pataisyti tą lizdą, nes jisai faktas, kad buvo kreivas. Nors, nu, gal ir nebuvo kreivas, gali būt, kad čia, pavyzdžiui, senos tarpinės buvo panaudotos, ten sudedant purkštukus. Vėl nežino, kokia istorija, iš esmės nesvarbu, kokia istorija. Tai geriausia visada yra prasivalyti, pasitikrinti su šitu specialiu įrankiu, ar lizdai mūsų yra, prasme, tą plokštumą, kur sandarinasi lygį. Faktas, kad naujos tarpinėlis eina, čia tarpinėlis tai vienareikšmiškai visada naujos eina. Pagaliau radau sprendimą, kaip padaryti starletę, kad užsidegtų tepalo lemputį, nes aš tą originalų dėviklį išėmęs ir dabar tik tai į kompą ateina, bet aš realiai nematyčiau, taip staigiai negalėčiau pamatyti, kad jis lėgis dingsta. Tai pasiėmėm tokį vat moduliuką čia, šiaip tai fainas ir šiaip visokų funkcijų gali sugalvoti. Esmė, kad yra čia voltažo jautri rėlė, tai pagal voltažą. Tai kadangi tas mūsų naujas sensorius ir į kompą voltažą paduoda ten pagal slėgį ir gali paduoti į šitą moduliuką dar. Pagal voltažą gali nustatyti tą voltažą, kokį tik tai nori, ir jisai ringinėja tą rėlę. Tai tiesiog tą rėlytį įjungs arba išjungs lemputę tepalo slėgio skydelėje būtent. Tai vat, šiaip labai fainas moduliukas. Iš kitą jozų paėmėm. Dar vienas dalykas dabar įdomus dar. Paliksime jį per naktį išjungtą. Duosim vėl srovę ir pažiūrėsim, ar jisai atsimena, ką jisai turi daryti. Nes čia yra daug funkcijų, ten visokių parametrų gali dar prisirinkti ten ir įdomu, ar jisai pamiršta ar nepamiršta tuos savo parametrus. Viskas pasidarėm ir dabar veikia, supranti, puikiai. Jungi degimą. Iš karto dega tiesiog pastovi tą lemputį už tai, kad realitėje nieko, nu, nieks ten neveikia, neaktyvuoja, tai čia toks fail safe variantas, kad jeigu sugestų tą realitėje, nu, sugestų tas modulis arba srovės negautų ar ten kažkas, tai vis tiek lemputė degtų ir tada reiškia, ne visada degtų. Tai, o kai užkojam, kai pamatau, kad tas voltažas pakyla, tada atjungia tą, reiškia, grandinę ir užgestą lemputį, tai tiesiog užtariu viskas.
Ten padarė maždaug, kad kažkas tai apie 0,8 baro užsidegtų tą lemputį. Tai, žodžiu, daugiau negu originaliai, bet aš ir noriu matyti, kad jeigu jau pakrenta tas lygis žemiau. O šiaip tai čia pastoviai laikosi 1,5 baro ir daugiau, kai pilnai pašėlę būna. Tai žodžiu, matysim. Aišku, čia galima visokių variantų, kelis tokius moduliukus sudėjus. 3-4 lemputės, kurios reikštų tam tikrus slėgius. Tai tiesiog matytumėm ten, žodžiu, konkrečiai koks slėgis, taip įsivaizduot galima būtų. Na kągi, apžiūrėkime, kaip laikosi mūsų korolcas. Šiaip viskas važiuoja, viskas puiku, viskas, žodžiu, nu, realiai, jeigu priekaištų, tik tai dar dirželį reiks patembiškį, nes cipteną stiprintuvo kartais, tai šiaip, kiek žiūrėjau, biškį tokio laisvokį jie yra, patemsim. Kitas dar dalykas, kad biškį valgo tepaliuką, tai arba ten tos voštų gumelės buvo, ar tai nekeistos, arba kažkokios lievos sudėtos, nes aš nejudinau, ten buvo susukarinti voštų viskas pernikta galvutėje, tai aš nieko nejudinau. Gal reikėjo man pajudinti, pažiūrėti, kaip ten ar tikrai gerai, bet žodžiu, tai ten arba ten problema, arba gilzys per didelis išdilimas. Aš ten tada, kai surinkinėjau, per daug nesigilinau, jisai buvo toksai į didesnę ją pusę, bet pagal gamyklinės normas viskas okei ten rašė. Tai ir palikom, ir tuo labiau, kad čia nieko aš nesistengiau daryti kažkokio tai ledinio naujo variklio. Tokį dalykai, bet šiaip tai viskas važiuoja puikiai, dirba, kompresija vienoda. Šiaip puikiai tarnauja, čia atidrožį mes nežinau, tikrai nemažai. Tepalų dar net nekeičiau, nu, buvau pakeitęs po ten tuo apkatkės tokios, bet jau šiaip anksčiau dar reikėjo dar kartą pakeis, bet nepakeičiau, tai dabar pakeisim. Ir taip dar pažiūrėsim važiuoklį, kaip kas ten atrodo, nes aš nežinau, jau vos ne pusę metų nebuvo aš jos pasikėlęs, tai. Panašu, kad viskas sausa gražu, skyrus čia biškį dėžutį šlapiuoja, nes matosi, jinai, nežinau, čia turbūt visą gyvenimą žiemuose važinėjęs, čia visokį tokį aliumų korozijos, čia net nelabai dabar matosi, bet esmė, kad jo, tai biškį leidžia, bet ką darysi, tikrai mes čia neskersim jos, gal čia užtektų šitą dangtelį nuimti, tai hermetikų pertep per kažką, tai bet žodžiu. Tai va, tai čia gerai, aušintuvo tepalo dar neįdėjau, nes tiesiog jo žiemą dėtų jokios prasmės. Tai tiesiog čia lūpas toksai gavosi. Ir vasarą reiks gal įmest. Čia dabar išmetimą, tai visgi sugražinom N1 bakelį. Nes nežinau, pasilgau kažkaip to blerbimo ir pasilgau, kad statytų su mani visi prie kiekvienos sankryžos. Kadangi dabar vien 6, tai kas kokį 5 gal sudėsiu. Čia dar dirželį patempim biškį generatoriaus, nes cipaut buvo pradėjęs, žodžiu, atsilaisvinau. Bet šiaip ledas korolsas važiuoja puikiai su savo 1.6 varikliuksu. Kartais padaužo redline'ą. Nu ką, pasukom čia nemažai kilometrų. Žiūrim kaip kompresija, ar jis čia pakilo, ar nepakilo. Va.
pulsometras atsisako matuoti kompresiją. Ne? 10,8. Čia irgi 10,8. Čia 10,6. 10,8. Principė tas pats. Pastebėjimas vienas iš karto, kad čia biški matosi sunkiasi tepaliukas. Ant žvakis kaip ir nieko, čia labai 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 minimaliai, bet vis tiek sunkiasi. Nes čia aplinkui, žodžiu, aukštų dantelį yra tokie kaip riebokšliai, galima sakyti. Tai žodžiu, viskas čia nauja susidėjo. Ir jie savo aukštų dantelio tarpinė kartu. Pati tarpinė, kiek matau, neleidžia viskas sausa, bet va tie biški kažką prasisunkė. Tai reiškia, žodžiu, kažkur tai kūkybė biški prasilenkė, nors visi biškiai padrėkė, tas tik daugiau pirmas. Apsižiūrėjom ir realiai vienas dalykas, tik tai ką radom čia iš važiuoklės, tai stabilizatoriaus traukutį kairė šitą klibą. Daugiau viskas ledas, na aišku, papuvę čia biškiai nėra nei perpus, bet visur tokia pagavus rūdį, kaip ir buvau, taip ir yra. Tai žodžiu, bet šiaip viskas ok. Korolsų dar užmetėjom ratukus, čia tokius 30-ai buvo pirkęs. Bet taip jie ir nepasinaudojo, 16-iniai tokie kaip ir nieko, aišku juodi, tai tas spalva čia daug numuša vaizdų. Bet vat, iš tikrųjų, puikiai jie čia pasinaudos, gaila kad padangų nelabai čia daug likę, vis tiek geriau nei tie skardiniai žodžiai.